Ketvirtadienio rugsėjo 6 dienos laidoje. Kėdainiečiai kviečiami susitvarkyti aplinką ir dalyvauti artėjančios miesto šventės renginiuose. Tradicinėme Santaros studijų savaitgalyje Šetiniuose dėmesys žydų kultūrai ir atminčiai, bei jaunimo diskusijos apie Europos idealus ir realybę. Muzikos mokykloje šio meno paslapčių mokosi ne tik jaunimas, bet ir visi norintys. Krepšinio klubas Nevėžis tapo nugalėtojais tarptautinėme turnyre skirtame miesto 646 gimtadieniui. Šią savaitę vyksta intensyvus miesto tvarkymo darbai, nes ruošiamasi 646 miesto gimtadieniui. Kėdainių rajono savivaldybės administracijos direktorius Ovidijus Kačiulis pažymėjo, kad susitvarkyti aplinką ir linksmai bei turiningai praleisti savaitgalį turėtų susiplanuoti visi kėdainiečiai, nes į šią šventę atvyks ir daug svečių, taip pat bus pakviestos ir su Kėdainiais bendraujančių užsienio šalių delegacijos, tad pasitempti ir gražiai sutikti 646 gimtadienį galime kiekvienas. Šią savaitę pagrindiniai darbai turbūt vis tiek jau orientuojasi į savaitgalį vyksiančią miesto šventę. Miesto tvarkymas, žolynų turi būti nušienauti, gatvės nušluotas. Vienas iš svarbesnių tai užbaigti tvarkymą prie Dotnuvėlės upelio, kur buvo pamatai namas nugriautas, ten reikia žemės sustumdyti. Ta prasme, pagrindiniai šios savaitės darbai tai yra pasiruošimas miesto šventėje. Renginiai tai vyks didžiosios rinkos aikštėje numatoma ir penktadienį, ir šeštadienį. Vienas iš galbūt tokių įdomesnių dalykų tai bus atidengtas monumentas Lietuvos ir Kėdainių ir Telavio miesto bendradarbiavimo pasirašymui skirtas. Tai atvyksta delegacija iš Telavio ir aš manau, kad tai kažkas vienas iš tokių naujesnių, įdomesnių dalykų. Taip pat programą jūs matysite, yra skelbiama, tikrai šiais metais renginiai bus įdomus, gražus ir tikrai verta būti patiems ir pasikviesti į svečius visus savo draugus. Kėdainių kultūros centro direktorė Ona Mikalauskienė, kviesdama į šventę kėdainiečius ir svečius, supažindino su naujovėmis ir įdomiausiais kultūriniais renginiais. Šventės organizavimo metodika, pasirinkus profesionalus, mums tai yra nauja patirtis ir kaip organizatoriams, aš manau, ir dalyviams, nes pavyzdžiui, tas laisvas noras dalyvauti kėdainiečių paraiškų, teikimas, savanoriškas registravimasis į įvairias veiklas, koncertinis, tai yra nauja, tai yra ne kultūros darbuotojų sugalvota, tai yra vieša registracija ir mėgėjų meno kolektyvai ir netgi iš Radviliškio atvažiuoja, juk reklama yra pakankamai plati. Pirmą kartą apie miesto šventę Kėdainiuose žino visa Lietuva. Nauja yra šeimų pasakų kiemas, kuriame profesionalūs aktoriai bendraus su šeimomis, su tėvais, su vaikais. Tai bus laiptai Vilti kiemelyje, nauja improvizacija, spalvotas bėgimas, populiaru, matom, kad išsivėlę dūmuose, įsipiešę piešinukus, vaikai, jaunimas ir vyresniai, žinoma, gali švęsti. Šiemet tas spalvotasis bėgimas bus ir Kėdainiuose. Tradicijos išlieka, žinoma, išlieka. Mūgė tradiciškai. Aš manau, šiemet jinai yra patogesnė žiūrovui ir kėdainiečiui tuo, kad vyksta visą dieną. Iš tiesų nereikia skubėti iš ryto ir iki vidudienio. Ir prekybininkai, manau, patogu tai nuo ryto iki šeštadienį, nuo ryto 9 valandos iki 17 valandos veiks mūgė. Miestas gyvas vienu metu visose aikštėse ir šiemet ypatingai daug veiklos yra Knypavos aikštėje. Ten bus ir scena, ir profesionalus įgarsinimas, koncertai, jaunimui moderuos pokalbius, Vidas Bareikis, aktorius, vyks protų mūšis Grėjaus kiemelyje. Tradicijos šiek tiek keičiasi dėl šeštadienio vakaro koncerto. Tai nėra klasikinės muzikos koncertas, kaip buvo įprasta parke ar arenoje, bet labai gražiai miesto šventė įsijungianti Radviliada su opera Radvila Perkūnas, kurį galės matyti visi, bus rodoma į didžiosios rinkos aikštėje. Organizatoriai visi bendrai priėmė sprendimą, ar dar reikia kito koncerto, kai šitoks renginys bus viešas ir visiems prieinamas.
Tai vat šeštadieninio vakaro koncertas bus populiariosios muzikos ir tuo metu, būtent populiariosios muzikos koncerto metu, kaip ir pridera, bus galima vaišintis, bus miestelėnams vaišės paruoštos, mero vaišės ir man atrodo, šie dalykai labai dera. Tradicinėme Santaros studijų savaitgalyje Šeteniuose pranešimai ir pokalbiai buvo skirti žydų kultūros ir atminties temoms bei jaunimo diskusijoms apie Europos idealus ir realybę. Renginio iniciatorius Egidijus Aleksandravičius džiaugiasi, jog vis didesnė iniciatyva rodo studentai, tad patyrusiems filosofams belieka tik suformuoti programą. Čia mūsų Santaros šviesos Kauno klubo tėvų ir mamų steigėjų jau daros vis mažiau ir mažiau. Kitaip sakant, tai, kas šiandien čia labai matosi, tai yra suaktyvėjusi Vytauto didžiojo universiteto studentų Santaros dalis. Ir netgi va šita ryto tema ir vakaro tema, vakar toks meninis, sunkiau suprantamas tikrovės atspindėjimas, buvo niekam nežinomo menininko paveikslas. Jau antri metai vieno paveikslo parodą darom ir tada visas paslaptingas reiškinys apie Daugų Bankovą, bulgarų kilmės avangardistą, nuo jo kuratoriaus ir tyrinėtojo Giorano iki romano, kuris vadinasi Originalas, bohemiškas detektyvas, plunksna Tomo Kavaliausko. Tai va visą vakarą svarstėm jį. Šiandien, matot, svarstom visokius žydų atminties išsaugojimo klausimus ir visokias traumas. Po to irgi sesija apie jaunąją Europą, apie tai, kaip šita va generacija supranta europietiškosios gyvensenos iššūkius. Tai visi tie dalykai yra praktiškai studentų Santaros temos, problemos, jų išsigalvojimai. Ir taip kažkaip visai šviesiai sakom, kad mums lieka tik tai mišios sekmadienį. O mišios santarietiškos bus apie Santaros galvojimų ribas. Arba tiksliau sakant, atskalūnai ir pagrindinės rovės stovai. Tai rytojaus sesija iki pietų bus tokia iš tradicinio Santaros šviesos klubo ir Santaros veteranų arsenalų. Bet va, visa pagrindinė plejada susirinkusiųjų ir temos, kurias mes šiandien svarsim ir kurios iš programėlės žinomos, tai yra jaunųjų rūpesčiai. Čia yra jų susigalvojimai. Žydų kultūros paveldą ir edukacinės programas Kėdainiuose pristačius daugiakultūrio centro administratorė Audronė Pečiulytė pastebėjo, jog vis dažniau nuo šios tautos tragiškų mirties faktų pereinama prie susipažinimo su papročiais ir tradicijomis. Kalbėti ir pristatyti veiklą šitokioje konferencijoje tikrai yra didelė garbė ir atsakomybė. Ir aš tiesiog pasidalinau mūsų Kėdainių krašto muziejos patirtimi, kaip mes dirbame žydų istorijos, atminties ir paveldo įamžinimo, sakykime, temomis ir ant kiek yra svarbus visuomenės švietimas. Ir iš tikrųjų daugeliu atveju labai daug priklauso būtent nuo vietoje gyvenančių žmonių požiūrio, nuo jų žinių kiekio ir sugebėjimo bendradarbiauti tiek su švietimo įstaigom, tiek su valdžia. Ir iš tikrųjų poslinkiai jau yra matomi ir ta Kėdainių patirtis pasirodo iš tikrųjų yra sektina. Tai, ką mes per, sakykime, 16, jau nu, per 20 metų padarėme, įžamžindami žydų bendruomenės atminimą, jaunimui suteikdami žinias, duoda savo vaisių ir mes to labai džiaugiamės. Pranešimą Lietuvos žydų kapinės Ilgas kelias iš užmaršties skaitęs Sergejus Kanovičius minėjo, jog žydų tautos atminties išsaugojimas yra savotiška tolerancijos pamoka lietuviams. Diskutavom, šiandien labai įvairių tų temų buvo, manyčiau, kad diskutavom ir istorinio teisingumo temomis ir žydų paveldo temomis ir tos tragedijos temomis, dėl to, kad yra neišvengiama tema, vis tiek reiškia tas kontekstas, mes su juo turėsim gyventi ir turėsim išmokti sugyventi. Reikia įamžinti žydų gyvenimo pėdsakus ir reikia įamžinti žydų mirties, reiškia, vietų pėdsakus, ar tai būtų kapinės,
ar tai būtų masinių žudynių vietos. Ir pirmiausia, aš manyčiau, kad reiktų mokyklose vaikams išpasakoti kažkaip kitaip, skirti daugiau dėmesio, tai gyvenimo tam aspektui. Tam, kad suvoktume, ką esame praradę, mes turime žinoti, kaip tie žmonės gyveno, ką jie gero padarė, ką sukūrė, kas jie buvo. Jų nebėra. Ir jie paliko kažkokį pėdsaką. Ir tą pėdsaką reikia atpasakot. Diskusija kairumas tarp politinių svajonių ir kasdienybės revoliucijos vedęs Taumantas Kinkys tikino, jog tokie studijų savaitgaliai įdomus ne tik įvairiais pranešimais, bet ir neformalių bendravimų, bei netikėtomis pažintimis. Tokie studijų savaitgaliai nėra labai dažnas reiškinys, bet jie gali mažesnę formą vykti apskritai draugų rateliuose, susitikimuose, bare ir bet kokioje neformalioje erdvėje. Šiandien pats kalbėsiu, tai apie kairumą su kolegomis jaunaisiais iš įvairių studijų, net iki galo nepažįstu. Bandysim aptarti apskritai, kokie politiniai diskursai, kokie vyrauja Europoje, vakaruose, kaip apskritai maso studentai universitetuose, kokios naujos politinės bangos kyla, arba kaip tam tikri tiesiog rateliai svarsto, kokia galėtų būti politinė ateitis. Mano pranešimas, ašis bus utopinis mąstymas, kad apskritai mumyse dingsta toks dalykas, kaip svajonė, kažkokia projekcija į ateitį ir tai ypač matosi mūsų politinėse partijose, kurios apskritai, net sunku kalbėti apie politinės partijas, nes skirtumai tarp jų yra praktiškai susinevelevę, kad tie skirtumai vėl rastusi, tai reikia vėl pradėti rašyti politinės programas, kurti naujus politinius projektus, svajoti, ilgėtis ir taip gali vėl gimti skrai politinę dinamiką. Man rodos, yra kiekvieno žmogaus interesas politika ir jeigu tu politiniam procese niekaip nedalyvauji, tai tu negali niekaip ir nieko kito kaltinti už tai. Tai jeigu žmonės pradės suvokti, kad visų pirma problemas juos gaubiančias yra jų asmeninė atsakomybė, tai tada gal kažkaip ir politiką pradėsime pozityviau žiūrėti ir joje dalyvauti. Kėdainių muzikos mokykloje nauji mokslo metai prasidėjo šventiškai ir džiugiai. Apie 500 moksleivių šiais mokslo metais čia mokysis grojimo bei dainavimo paslapčių, o kur dar kūrybinės improvizacijos ir įsimintino šventės, kuriuose jėga suvienyje ir patys mažiausi ir jau suaugę muzikos mylėtojai. Šiais metais mes planuojame, kad mūsų mokykloje mokysis ne mažesnis negu pernai skaičius moksleivių, tai yra apie 500. O į pirmąją klasę priėmėm virš 50 kelis mokinius. Tai va, bet tai dar ne pabaiga, kadangi dar neįsibėgėjo studijų veikla, tai manome, kad mes dar turėsime nemažai vaikų. Tai kokius instrumentus vaikai pasirenka ir iš viso kokios yra galimybės? Na, galimybės tradicinės, tik truputėlį dar prasiplėti į platesnius rėmus. Tai kaip visada populiarus išlieka fortepijonas, populiarus išlieka saksofonas. Na, labai ragintume ir skatintume daugiau rinktis tautinius instrumentus. Va, bet čia bendrai bendrumoj tikrai turėsime iš ko sudaryti ansamblius ir bus viskas gerai. O naujos programos pas mus yra mokiniams, kurie jau mokosi muzikos mokykloje. Taipgi, kaip mes sakom, iš gatvės į tas programas nepateks, nes jau reikia būti muzikoje šiek tiek pažengusiems. Tai yra klasikinio dainavimo programa ir džiazinio muzikavimo programa. Tai mūsų naujos, truputėlį jau pabandytos, pačiupinėtos programos. Manome, kad jos perauks į platesnio masto programas ir jau kitais metais mes galėsime galbūt priimti ir daugiau vaikų į tas programas. Mokyklos vadovė Rūta Kutraitė džiaugiasi, jog įvairius instrumentus bando prisijaukinti tiek jaunimas, tiek vyresni žmonės.
turintis daug laisvo laiko ir nestokojantis iniciatyvų. Ankstyvasis muzikinis ugdymas pas mus prasideda nuo 3 metų. Jeigu vaikas puikiai socializuojasi, tai dar ir neturėdami 3 kiti ateina. Va, o toliau pradinis ugdymas nuo 7 metų, pagrindinis, į pagrindinį mes iš karto nepriimam, tai po pradinio, tai maždaug kiek ten tas vaikas turi metų. Bet ateina pas mus ir 14-mečiai, ir 15-mečiai, ir 17-mečiai, kurie prisimena galbūt, kad kažkada mokėsi muzikos mokykloje, bet nepabaigė jos, neįgyjo tiek įgūdžių, arba galvoja, kad jiems reikia pasitobulinti kitame instrumente. Tai iš tiesų ta tendencija yra labai graži ir yra labai graži tendencija suaugusių mokymasis. Ateina žmonės, jau jie muzikinį lavinimąsi priima kaip laisvalaikio užsiėmimą. Tas mus labai džiugina. O kokie sumanimai, galbūt kažkokie šventes papuošit, galbūt vaikai turi kažkokių minčių? Mes puošėme ir puošime visas miesto šventes, visus renginius, į kuriuos mus kviečia. Na, o mokyklos tradiciniai renginiai, tai mūsų būna muzikos diena, tarptautinė muzikos diena, tai būna mokytojo diena, kur turim taip pat savo tradicijas, kur mokiniai ir mokytojai koncertuoja, kalėdiniai koncertai, mokslo metų pabaigos koncertai ir sakau, ir visur kitur, kur mus kviečia. Žvelgiant iš tos pragmatiškosios pusės, tai turbūt pirmiausiai naudinga dėl to, kad vaikai čia ateina ir sėdi ne prie kompiuterio namuose. Na, telefonai, aišku, ir čia mūsų vieni iš didesnių draugų yra, nors mes labai su to kovojame. Kovojame, norime, kad vaikai bendrautų tarpusavyje, o ne vienas su kitu šalia sėdėdami per telefoną. Na, manome, kad metai kiti, tie telefonai tikrai jau nebebus tokie reikšmingi. O šiaip tai, vaikai, yra daugybė straipsnių, kurie įrodo, kad muzika ir padeda ir matematinį mąstymą ugdo, ir estetinį, ir etikos dalykai per muziką taip pat labai gražiai susiejami. Na ir muzikos mokykla baigia, vaikai yra apskritai jautresni menui, galbūt jautresni ir pasauliui. Lietuvos krepšinio lygos čempionatui besiruošiantys Kėdainių Nevėžio krepšininkai tapo nugalėtojais tarptautiniame turnyre skirtame 646 miesto gimtadieniui, į kurį susirinko labai stiprios Baltarusijos bei Ukrainos rinktinės ir Panevėžio Lietkabelis. Renginio organizatorė Ingrida Marijošienė džiaugiasi kėdainiečių sėkme ir tikisi iš naujos komandos gerų rezultatų. Minsko smoki buvo, tai Baltarusijos čempionai. Prieš mus žaidė praktiškai Baltarusijos rinktinė, jų atvažiavę yra 2 sudėtis ir pavyko juos įveikti 2 taškais. Kita komanda Ukrainos čempionai MAFPI, baigiam rungtynės, vėlgi pergalę prieš juos. Ketvirta praėjusio sezono Lietuvos komanda Lietkabelis Panevėžio, sutriuškinom didelių skirtumų. Tai tie rezultatai įkvėpia, kad galbūt šis sezonas mums bus sėkmingesnis dar negu praėjęs. Pirmiausia, tai patekimas į atkrintamąsias rungtynės, vėlgi į 8-tuką. Visada norisi aukštesnių rezultatų, jeigu komanda rungtyniaus taip kaip šiandien, jeigu nesubirės, jeigu neįsisuks traumos, tai aš manau, kad galim siekti ir aukštesnės vietos. Vėlgi dalyvausim Karaliaus Mindaugo turnyre, jau žinom, kad tikrai dalyvausim dėl pasikeitusio formato, žinoma, norėtųsi žaisti ir finale Karaliaus Mindaugo turnyre. Tai tie lūkesčiai yra, aš manau, tikrai neužaukštinti ir įmanoma jas įgyvendinti. Šiandien jau išlydėjome Minsko komandą, Baltarusijos čempionus, kurie be galo patenkinti dalyvavimu šiame turnyre, nors jie ir liko tik tai 3, bet pažadėjo būtinai kitais metais atvažiuoti ir prašėsi būti pakviečiami. Lygiai taip pat Ukrainos komanda, nors ir bus jie dabar liks 4, jie jau Ukrainos čempionai, jie džiaugiasi turnyro organizavimu pirmiausia, kad jo čia buvo labai gerai priimti, o kitas dalykas, jie visi nori prieš sezoną rungtyniauti su stipriom komandom ir būtent mūsų turnyras tai va tom ir pasižymė, kad antrą kartą jį rengėm ir antrą kartą pas mus dalyvauja tikrai labai stiprios komandos. Be abejo, tai smagiausia yra tai, kad antri metai mes tampam
turnyro nugalėtojais. Krepšininkus sveikinęs rajono meras Saulius Grinkevičius nebejojo, kad aukščiausioje lygoje kovosiantis Nevėžis suteiks daug džiugių akimirkų bendruomeniai. Ta turnyra reikia vertinti tik tai labai gerai, nes tai yra, sakysim, kai vakarykštis turnyras, kuris baigėsi futbolininkų, reiškia, tai ir šiandien krepšininkų, tai yra kaip įvadas į mūsų miesto šventę. Ir tai yra jau tradicija, atvažiuoja įvairios komandos ir iš Lietuvos, ir iš užsienio. Tai yra tarptautinis turnyras, kai vakar futbolistų tarptautinis, taip šiandien ir krepšininkų tarptautinis turnyras. Mūsų arena beveik pilna. Kėdainiečiam to reikia. Aš galvočiau, tos sportinės varžybos jos mūsų kėdainių žmonės tokius pakelia, reiškia, į tą šventinę nuotaiką ir tada ta pati šventė, kur kas geriau vyksta. Ir aš labai džiaugiuosi, kad krepšinio klubas Nevėžis organizuoja, prisima tą visą organizacinę naštą ant savo pečių, kad žiūrovai ateina ir serga už mūsų komandą, o dar šiandien džiugiau tai, kad mūsų Nevėžis tapo šito turnyro nugalėtojas. Taigi viskas labai gerai. Lietuvos krepšinio lygos prezidentas Remigijus Milašius teigė, juk svarbiausia klubams bendruomenės palaikymas, tiek moralinis, tiek finansinis. Kvietimas labai toks paprastas, kada Kėdainė mes taip sunkiai tą licenciją išdavėm, sakykim, nesunkiai, bet turėjo padirbėti, kad užbaigtų jie savo sprendimus lygi galo. Tai gavau kvietimą iš direktoriaus, iš mero, tai va su ta intencija atvažiavau čia. Dabar kas liečia turnyrą, gerai, kad jis yra tai kasmetinis, kad tai komanda ruošia čempionatui, kada jie sugeba pakviesti įvairius klubus. Vis tiek smagu, kai mūsų komanda laimi. Mūsų čempionatas prasideda Kaune, kaip žinot, rugsėjo 22 dieną, šeštadienį, atidaromas varžybos, tai Žalgiris Pieno Žvaigždės. Ir sezone jau nebedaug dienų lika, kad tai jie turi jau įgauti tam tikrą piką, pirmosios rungtynės. Nežinau, ukrainiečių, kada čempionatas prasideda, nežinau, kada Minske, Baltarusijoje prasideda, ten tų komandų Minske ar sakykime, Baltarusijoje tiek yra tiek, kad čia Nevėžiu, sakykime, neužgauna. Praeitais metais ten buvo 8 ir gali laimėti prieš bet ką čia. Tai rodo Lietuvos čempionato lygį, kokios mūsų komandos yra stiprės ir patys čempionatas vykdomas yra labai stiprus. Tikrai daug pasikeitimų bus. Krepšinis yra žaidžiama žiūrovam, nebus žiūrovų. Kaip šiandien, va, tos rungtynės, kurios ne kėdainiečių rungtynės, lošia kiti. Kiti žaidėjai, kitas komandas žaidžia, iš karto matosi tos tribūnas tuščias, aišku, darbo laikas ir taip toliau. Nėra, atrodo, kad nu, kam čia tie žaidėjai bėgioja. Esmė, salė kada pilna, kada žiūrovai pilni, bet reikia ir pergalių. Kada yra pergalės, yra ir žiūrovai. Tada yra smagu visiems. Ketvirtadienio rinkos aikštės skaitykite šias aktualijas. Kodėl ne tik rajono, bet ir visos Lietuvos ūkininkai ir vėl grasina streikais? Į mokyklas sugrįžo daugiau nei 5000 krašto moksleivių. Senojo kelio gatvės sulaukė tvarkdarių. Šiltą rudenį pražydo obelis ir vyšnios. Lukšio gatvėje nauja stotelė. Atidarė nebaigtą įrengti žiedinę sankryžą. Paberžyje sodins 100 berželių giraitę. Slikių kaime naujas apšvietimas, atnaujina Dotnuvos gatvės šaligatvius, krašto raitelis tapo čempionu. Sporto naujienose sužinosite apie sėkmingą ateities pilotų pasirodymą aviacijos šventėje ir neįlinį 2 kėdainiečių futbolininkų įvertinimą. Rubrikoje Po pasaulį įspūdžiais dalyjasi kraštiečiai aplankę daugiau nei 30 šalių visame pasaulyje. Sveikatos injekcijoje publikacija apie sveiką mankštą, kalanetiką, kas jie, kaip ir su kuo valgoma. Šiame rinkos aikštės numeryje aibės skelbimų, darbo pasiūlymų ir informacija apie artėjančius renginius mieste ir visame rajone. Skaitykite didžiausio tiražo nuolat atsinaujinantį rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Radvilų miestas Kėdainiai švenčia. Rugsėjo 7-8 dienomis vidury Lietuvos vyks kunigaikštiškas miesto sukakties paminėjimas. Miestą sveikins Egidijus Ipavičius, Vidas Bareikis, Beatrič ir Monika Linkytė. Kėdainiai Lietuvos ir tavo miestas. Kėdainių miesto šventė rugsėjo 7-8 dienomis šalies centre. Legendinės grupės Hiperbolė projektas Aš dar dainuosiu. Spalio 13 dieną Kėdainių arena. Bilietais prekiauja
Ticketmarket ir bilietai.lt. Vasara būk ant bangos. Su Baltikum internetu net 300 megabitų spartos už 100 megabitų kainą. Pagauk greičio bangą. Baltikum, mėgaukis gyvenimu.